Nuo trijų iki vieno. Ir jūs eisit susijungti su savo pasąmonė. Trys, du, vienas. Ar pavyksta susijungti su pasąmonė? Išsivalo savo kanalą. Eterinės akis. Kaimynai pradėjo piktis ant to, kai pradėjo skaičiuoti. Taip garsiai. Pradėjo rėkauti, ne? Jėzau, kaip rėkau, žinok, negalėjau jo bombas užmėčiu. Iškai gal jau nurimsta. Taip stipriai. Pradėjo rėkauti, ne? Jo, nu, tai čia... žiūrėjau, piktasi. Svarbis dalykus. Bet būtent to skaičiavimo nuo 10 ir prasidėjo. Šakės, ne? Mm-hmm. Kaip veikia būtybės, įsivaizduot, kaip veikia kosmoso būtybė ir kaip jinai yra manipuliuojama per nematomą pasaulį. Tai reiškia, jeigu mes jau pakeliam dažnį, prie mūsų neprilenda nei demonai, nei ten tie reptilioidukai, bet jie ieško per aplinką, kaip mus paveikti. Įsivaizduot, kokia technologija kaip atveikia. Apšaudyk, apšaudyk tenai visus tos kaiminus, nu, nurimtos visus reptus, demonus, kas ten lenda. Visiškai tenai. Duok šviesos tokį džetą. Harmonija. Ir jie nurimsta. Nepavyks jų čia planas, mes jų plano į priekį žinom. Išsivalo dabar savo tėrinę erdvę. Prasimėtot visus filtrus, hologramas. Mėtai pavyko susijungti su pasąmonė. Gerai. Tai dabar vat keliaujam ir vynos ir žiūrim, vat, analizuojam tą pasąmonės visumą pasmėtą. Ir ar jinai yra išgnaibita, iškandžiota, ištraukita, kad būtų buvo tenai atvedamos kitos būtybės žemė per jų pasąmonę. Trys, du, vienas. Ieškom. Man tai rodo, kad dabar užkrauta pasąmonė mano yra iki 80%. 20 nėra. Gerai, kur jos dabar yra? Tu turi identifikuoti. Tu kvieti. Tu duodi savo sakymą, kad vat sugrįžtų visa tavo pasąmonės dalis, kuri buvo išskaidyta. Regresuoji ir šauki savo pasąmonės dalis. 3, 2, 1. Kažkaip rodo, kad... Laiko. Mhm. Nu, kas laiko? Nu jo, ta prasme, rodo, kad jinai man kaip motina rodo, kaip vaiką paima į rankas. Man rodo, kad ta energija kažkaip savo iš kanalo išima ir tam vaikui įdeda, bet jinai pati kažkaip kaip sutiko tą padaryti. Aš matau, kad tam vaikui kažkaip pat energijos duotų, jei kažkaip, kai sakot, natūralu. Iš savęs paimti energiją ir tą pasąmonės dalį, kad jis sukurtų gyvybę. Tik tiek, kad šitoj sistemai ta dalis paimta, jinai neatsiregeneruoja kaip pasia planetai. Nes pasia planetai atsiregeneruoja. Aš matau, kad jinai išsiema save ir vėl atsiaugina. Pasiema vėl atsiaugina. Nu čia kažkaip atsiaugina irgi, bet labai išlėto. Pas mane planetoje, tai aš darau tokį kaip copy paste, aš duodu savo tą vat, energiją ir išimu, tai, bet aš jos iš savęs neišimu, aš tiesiog
kažkaip padarau tokį kaip duplerį ir įdedu tą visą informaciją, šviesą. O čia nu, tu išeina kaip pat gnybt. Supranti, kaip piragą. Pjaustai gabaliukais, va, to repkė ir čia dalini. Supranti, čia vyksta toksai pjaustimas pasąmonės, o čia žemėje ir tu išdalini ją. Taip neturi būti. O jeigu jinai ir darė, Sirena, jeigu jinai darė šitą, manipuliacijos būtų, nes jai buvo taip įdiegta per kontraktus ir taip toliau. Taip, jinai toliau darė, ką darė apie savo planetą, tik tiek, kad jau nėra to resurso kažkokio tokio. Kaip pas ją planetai yra tik tai, ką tu turi ir dar iš savo dalių, kaip sako. Ir aš jaučiu labai didelį skausmą, kaip atrodo, didelį labai skausmą. Kaip išda, kaip save atgnybų, man atrodo labai skautas, kaip savo esybė, visą širdį, kristalą atrodo, kad aš kenčiu net, kad atiduodu savęs dalelį. Tai aišku. Kodėl? Tai čia baisu, nu, sakau. Vat kaip kas vyksta žemėje? Įsivaizduot, mergaitės, vat ką padaro su mum kosminėm būtybėm? Per virusą, vat matot, ką jie padaro? Bet žinokit, atrodo, užsiregistravęs tas kausmas pas mane yra kažkaip kaip mano prigimtį. Tuo eterinėje erdvėje labai, labai tuo širdį užsiregistravęs yra šitas skausmas ir jisai atrodo kažką irgi blokuoja. Ir aš irgi kažką labai įtakuoja stipriai kaip mane. Jo, tas skausmo nežinau net kaip sulyginti, net negimdymo skausmas kažkoks kitoks. Toks man eina, kaip iš motinos atplėštum vaiką ir jinai jo daugiau niekada nemato. Bet toks kažkoks skausmas. Nes jai nėra gražos iš tų vaikų. Kažkoks turėtų būti mainai, tarsi kaip tas vaikas užauga, turėtų būti kažkokie mainai jai atgal, bet jie nepriešta pats ją. Ir jinai sako, mano vaikai, kažkaip tiesia rankas, žino, kad kažkur ir dvi yra mano vaikai. Kažkaip linki jam gero kaip motina, bet tarsi kaip būtų apleista kaip mama, niekas pas ją net važiuoja, va toks eina jaus. Jie net nežino, supranti. Jie net ir tokie yra nepilna viršė, jie net nesupranta ir nežino. Čia yra tik matricos pasinaudota ir va šito viso, nu, šito viso marazmo pasinaudota ir išnaudota. Nu. Išdraskita siela vadinasi, suprantat, mergaitės? Tai čia visom taip va tom sielos, kurios va savo planetose sėdi šaltiniuose ir gimda naujus burbuliukus, sielos prižiūri taip. O jie čia ką padarė. Tai dabar reikia regresuoti. Aš manau, reikia regresuoti visiškai atgal, atgal, atgal ir sustabdyti nuo pačio to pirmojo plėšimo savo pasąmonės. Neleisti, tu gali pakeisti tą įvykį, neleisti tau va tai daryti. Ir tą registrą paskui reikia traukti to visų prisiminimų ir tos skausmo energijos, tos vibracijos. Tu turi transformuoti ją, nes dabar tu turi informaciją. 3, 2, 1 regresuoja atgal. Čia reikia įti globalinę tą temą visą prieš pat inkarnaciją. Man tai toks atrodo net nenoras eiti į tuos ar tai pat aš irgi užblokavo šitus prisiminimus. Gali būti pilnai. Toks kažkoks atstumimas atrodo, ką aš nenoriu ten eiti ir žiūrėti. Paleis, transformuok. Ir leis per meilės energiją. Per meilės energiją šitą skausmo energiją. Ją transformuok kaip kokią kasą, supranti, reikia ją išpinti. Nes kad ir tu ją užblokavusiesi dėl to, kad tavęs jį daugiau neskaudintų šitas, vat, šitą informaciją, bet vis tiek jinai tenai, jinai vibruoja. Ją reikia dabar paleisti. Ja, labai sunkus tas atėjimas į žemę, kaip irgi kaip gimdymas atrodo, kad
ta vibracija tokia žema, Čia kad kažkaip jinai ypatingai tą išjaučia skausmingai. Nes labai jautrios būtybės, labai subtilios būtybės, o čia toks kaip, nu sakau, kaip mėsiška viskas labai. Jie taip ir skausmingas tas kūnas, tas ir tas eterinis kažkoks tas kūnas, toks skausmingas, toks kietas, toksai grubus kažkoks toks. Aš tai matau, kad mane pasitiko iš karto. Atrodo, iš karto mane pasitiko, aš kaip ir net nespėjau pamatyti to vat, žemiško eterinio pasaulio ir net nespėjau įeiti į tą žemę. Ir kažkaip pusiaukelė jau apsupo mane kaip kažkokie tais agentai. Man aš dabar matau, rodosi tai kaip daktarais, vyrais. Atsit irgi kažkokia tais procedūra svarbi ir kad mane viena atrodo, čia kaip kokia nusiveda. Genetika, kažkokia dar. Gimdykla kokia. Ir iš karto duod tą lapą pasirašyt, net kaip suplunksta, net matau pasirašau. Va, ir aš ir nematau, kad išeičiau, aš paskui turbūt, ir aš toliau net informacijos nėra. Ištrinta viskas? Amnezija? Tokios nuotrupos tik tai įslikė. Tarpais atrodo, kaip tarpais prasimerkus, kaip ir pamatai ir vėl mėgi. Vėl tarpais prasimerki, vėl mėgi. Jo, man rodo, kad mėgi, net kažkokia kapsulė rodo, kad tik iš tave. Pradžio paguldo tokio angultų. Iškart lašelinė. Čia mergaitės visom krištolinėm taip. Ar ir šitos sielos taip pat atina panašių būdų? Ne. Bet ir išsitraukit. Alio, girdit mane? Taip. Aš norėjau sakyti, kad kitas pasitinka tolesnėse reinkarnacijose. Manęs net neįleido, atrodo, pasidžiaugta žemė. Ir patinkė. Na, tu dabar žiūrėk, ko mes darom. Nu, bet taip kapuoja, nu. Aha, kapuoja. Girdit mane? Gerai. Tai dabar sakau, kadangi mes žinom visą tą scenarijų, kaip mėta atėjo. Jis dabar regresuoja dar atgal ir dabar žiūrit kanalą, jis nusileidžia į žemę ir tie apsupa ją agentai, jai pasirašo ta ta ta. Dabar mes ieškom antro varianto, kaip jinai prasmunka į žemę ir nepatenka į tą vat ligoninę laboratoriją ir taip toliau. 3, 2, 1, žiūrim kitą scenarijų. Keisk scenarijų. Atrodo, taip, tuo metu, kada jie laukia, aš nenusileidžiu, kažkaip atidedu tą savo nusileidimą. Tu net nenorėtum eiti šiandien. Viskas tokia kaip konfuzija, tokia, kaip pasakyti, sutrikimo būsena. Jis dar nežino, ko nori, jau ją veda. Kažkaip va, tas, iš krištolinių tas va, charakteris pasireiškia toks subtilus labai. Nesipriešino jinai kažkaip tai. Nes ją taip stipriau paėmė, žinot, kai tokia sisteminė būna. Paėmė, jinai, kas čia vyksta, viskas gerai, einam, toks matau. Vat. Nu, matai, aš tos baimės jausmo mes neturi. Nu, kažkaip mes nebijom, nu, atrodo vis tiek, kad viskas bus gerai. Ir tas toks naivus pasitikėjimas, vat, irgi yra. Baimės jausmo nei viena iš aukštesnės planetos, tos dimensijos ateinančios, tos visos būtybės, mes baimės net nepažįstam. Nu, nėra tokio jausmo. Baimė yra tik tai va čia žemas, tas va antra, trečia dimensija. Demonino, va visos tos emocijos išauktos baimės. Baubas. Prantas? Tenai pas mus nėra, tai.
Tai dabar žiūrim, gerai, jeigu jinai dabar ateina pakeičia scenarijų, dabar žiūrim, kiek pasie yra, kokia yra pasąmonės dalis, kiek procentų, 3, 2, 1. Nesupratau, klausimą šiuo metu ar tuo metu? Man Ne, kažkaip užsidegė, jeigu pasikeičia ta kryptis, jeigu aš nenueinu su tai žmonėm, aha, nu, kažkaip man rodo 99, bet pažiūrėk, nu, ar čia ne, man, su manim nežaidžia, nes numato, čia man tokia jautri tema. Vadinasi, mergaitės, mes kadangi tenai eterinė ir dviejų nėra laiko, jų scenarių gali būti milijonas, tai mes išjungiam visus scenarius, kurie veda į galutinį rezultatą, paversti, kad jinai gimdytų tas sielas ir nukabinti jos tą scenarių. Mes visus tos scenarius blokuojam ir jinai pasirenka tą savo scenarių, kaip jinai nori. Jinai neleidžia nugnypti nuo savęs nei vieno procento. Tai dabar mes pakeitėm scenarių ir mes tikrinam, kiek pas ją yra dabar pasąmonės. 3, 2, 1. Koks procentas? Prieš einant, tai pilnas, o po to, kaip ją paguldo tenais, ją kaip tik kažkaip į gimdyklą, kažkokio inkubatorius man eina, bet jinai pati kaip inkubatorių paguldoma. Bet jinai ten neina dabar, jinai neleidžia ten eiti. Einam, tai ten jau tada. Čia jau kaip sakyti jos kūryba, aš jau ją net nesikišu į šitą dalyką, aš žiūriu, ką jinai darys. Ok. Dabar jinai neina šitą scenarių, jinai dabar eliminuoja šitą scenarių, nes eterinė erdvė nėra laiko, mes galime pakeisti tuos visus scenarius. Suprantat? Ir tada visa kita grandinėlė rutuliuojasi jos reinkarnacijos kitokias, nes mes multidimensionalus, kitos dimensijos, kitos egzistencijos, viskas rutuliuojasi kitaip. Tai va, jinai dabar sustoja, neina tenai ir jinai keičia va, pagal kūrybą, reinkarnuojasi visiškai kitaip. Nesutikdama būti gimdyvė. 3, 2, 1. Kiek lieka dabar? Kiek yra pas tave pasąmonės? Nėra skaičiaus. Nu va, šaunu. Liuks. Begalybė. Gerai. Tas ir turi būti. Nebesilimituoji, tu pakeitėjai scenarių, vadinasi automatiškai visą tą grandinėlę per visas tavo reinkarnacijas, visi tavo gyvenimai jau nuo vieno sekundės, milisekundės pakeisto įvykio, tau viskas keičiasi. Ir nes tu taip nori. Tavo kūryba jin padaro visi tie scenarijai tavo reinkarnacijų. Nes tu nebesutinki būti, nei gimdyti, nei plėšyti savo pasąmonę kažkam kitam. Supranti? Taip. Liuks, kaip dabar, koks jausmas? Paleidi visą informaciją, kuri dar slėgė, viską atblokuoji, viską transformuoji, viską paleidi, nelaikai, niekas neturi tavęs veikti, neturi būti jokių užkištų, kažkokių pakavotų, paslėptų skausmų. Tu dabar viską tiesiog tu išmeti. Gerai? Aš dabar matau iš tikrųjų, kaip stipriai sužalota buvau. Nes aš matau, kaip aš įeinu į žemę, jeigu laisvai, su savo visą informaciją, tarkim, aš matau, kiekviena ta reinkarnacija, jinai yra graži, kaip pasakyti, kūrybinga, sėkminga ir apsiverčia, tarkim, aš kažkur buvau rašytoje ir nelaiminga, tai aš matau, kad aš pasiekiu sėkmę, va kažkaip viskas apsiverčia aukštyn kojom. Suprato dabar, ką reiškia regresuoti atgal ir pakeisti vieną detalę. Vieną detalę su savo laisvės išreiškimu. Neduodu, vat, niekam neleidžia, nuliuoju. Viską nuliuojam. Šaunuolė. Ir aš vat, šaunuolė, kad tu pamatini. Vat, tas kitas visas reinkarnacijas, kurios atina, jos dėl to, kad pakeitėm vieną įvykį, jos visiškai irgi pasikeičia. Automatiškai. Supranti? Nes ten viskas labai greit veikia. Tai va, čia tavo kūryba jau visai, na, visi scenarijai tavo, visos galimybės, nes mes multidimensionalus, mes galime išgyventi, pragyventi tiek daug scenarijų, kad ojojoj. Supranta? Be limitų, no limit.
Tik per kūrybą. Šaunuolės mergaitės. Nu, ar pasileido tas visas skausmas, ar pasileido tą energiją, tą informaciją. Viską išleisk, išleisk, paleisk. Transformuok. Dabar toks jausmas, kad reikės fiziniam plane, vat man čia ir dabar daugti iki savęs tos, vat, kuri buvo jau nesužalota. Šaunuolė. Šaunuolė. Na, čia darbas su savim vadinas. Labai gerai. Kur tu, Sirena, ką ten aistebi? Aš savo apsivalinėjau, ten kažkas tai yra, kad man biškai telepatija trukdo ir kitą dalyką noriu pasakyti prieš toliniai, kad man pradėjo eiti visokios būtybės, kad ja, jos to gimdymą naudojasi iš visos rasės, man eina ir amfibai pasirodė, ir tie pilkiai, ir reptai, žodžiu, visi gali ją pasinaudoti, man eina, kad sapnų metu ją gali įkišti į laboratorijas, nes kadangi jinai kaip linkus į mamos vaidmenį, į gimdymą, va tokią idėją gali įpiršti, būti labai atsargiai. Bet žinokit, realiai aš bijau turėti vaikų, aš bijau, net nenoriu, atrodo, mane atstumi. Kaip aš vidu ir norėčiau, aš myliu, tos vat meilės man reikia, bet realiai aš neįsivaizduoju to dalyko, kaip gimdyti. Man baisu atrodo labai. Tai tavo pasąmonė žino, tą supranti, ant kiek ten vibruoja. Ant kiek vibruoja ten tie išnaudojimai, ant kiek vibruoja tie priverstiniai gimdymai, ant kiek vibruoja. Tai tu netgi viduj nesąmoningai žinai tą baisumą gimdymo. Tik problema, kad tas gimdymo baisumas yra ne tavo vaikų, bet visi va šitie interferentai, kurie tavim pasinaudoja. Va čia ir yra baisiausia. Sakau, išprievartauta sielos. Mes visi, ne tik tu, mus prievartavo kitaip. Sirena sundinėlės prievartavo kitaip, daugino tenai ir darė, plėšė gimdas, ar ten inkubatorius naudoja, supranti, ir drugėlis, ir fies, ir nu, mergaitės, čia yra žiauru, kur mes iš viso atėjom, į kokį va tą kalėjimą, supranta, žiauru, čia va prieisim prie tos sistemos visos, o ką dabar daryti? O ką dabar daryti, mergaitės? Reikia gydytis tas vidinės žaizdas savo, sustiprėti ir stoti į kovą prieš tamsą. Suprantat, mergaitės? Reikia. Aš žinau, kad tai yra skaudu. Man ten irgi visko buvo. Bet nebegaliu daugiau ciklintis, nes tai mums neveda į priekį mūsų. Į evoliuciją. Nu, mes praėjom tas patirtis. Iš vienos pusės mes patys dasileidom, mergaitės. Per savo naivumą, bet na ką. Ar naivumą, ar gerumą, ar nebaimę, ir taip toliau mes dasileidom ir atsidūrėm šiandien, kur esam. Žiūrėkit, kur yra žmonija. Va dabar globaliai žiūrim, kur atsidūrė žmonija, mergaitės. Išeinam iš to vaizdo, keičiam visą informacinį lauką, kylam į viršų ir einam žiūrėti G20, 321. Čia antras prievartavimas, tas kitas ir taip toliau. Manipuliacija. Vieta, užmetai mane akį ir tau matos kažkas ant manęs uždėta ar ne. Kažkaip aš lyg negaliu įsilaisinti. Man to atskirta visai nuo manęs kaip kitoje erdvėje, žinok. Kažkaip šaudom visą tą smūgį, tiesiog išlaisinam sireną, ištraukiam iš tos struktūros, niekas jos nelaikys, nes vienu metu buvo ryšys labai blogas su sirena. Matau, aha, plūdurio į tai kažkaip į dėžę ir į vandenį įmestą. Kažkas yra. Išsilaisinam jinai dabar, nesakau, va tuo metu, kai trukdė ryšį, tuo metu jie ir jie pakabino. Aš su demonai susiję. O man gerklė pakirta dabar. Davai, išsilaisina sirena, dabar aš skaičiuoju nuo 3 iki 1 ir sirena daro sprogimą iš savo ašies, o mes darom iš išorės ir išlaisinam iš tos uždarytos erdvės. 3, 2, 1. Nu, matai. Ar pakylai, ar iš sprogai. Iššoko. Mačiau tą. Netgi pravažiavo kaip kulka. Labai.
Tai va, mergaitės, dabar gerai tada. Koncentruojamės į tą G20 vienu žodžiu, ten Indonezijoje, tenai, kokie tenai, kur ten, nežinau, net Bali, ne Bali, kurie čia buvo susirinkę šitie žulikai visi. Ir matai, po to G20 jie nusprendė, kad jų PSO turi priimti dėl keliavimo, jeigu kas norės keliauti ir keliauti, vienu žodžiu turi priimti, kad reikia turėti būtinai skiepų knygelę. Nebėra jokių atsit išimčių. Žiūrim, kas čia ką rezgia. 3, 2, 1. Nu, pirmiausia, tai nori paprastą pasą pakeisti vien tik tai šitų skiepų pasų, jau kaip būtų galiojantis tik šitas. Šakas. Čia toks pasaulio piliečio eina toks pasas. Taip sakau, pilietybė visiškai išmesta. Ne kažkokios valstybės, o jau čia jau ta, važinot, į tą pasaulio tvarką, kur visi vienodi. Ir čia dar kažkaip, ir tas laisvas žmogus šiek tiek irgi matau įkištas, kad skaitosi, nu, kaip laisvas žmogus neturi paso, jisai niekam nepriklauso. Tai atrodo, jie sujudo ties šitą temą, nes mūsų irgi kažkaip buvo sujudimas ties tą temą. Ir vat jie daro tą skiepų pasą, skaitos jisai nesusijęs, kaip ir su žmogaus jokių pasų, tiesiog yra saugos priemonė, kaip įvardinamas, ne? Tai vat ties tuo atveju, tai jį ir įkalintų ir tą laisvą žmogų. Faktas. Sakau, vieną kartą susibadęs, nes tu nesvarbu, tu gali nusipirkti tą pasą arba tu gali susibadyti, o jeigu jų vieną kartą susibadęs, va čia mes tą jau tematiką nagrinėjom, vadinas, tu niekada nebegalėsi pareikšti, kad tu esi laisvas žmogus, kad tu esi gyvas žmogus, gyva moteris arba gyvas vyras, va kur jie nori, va kas jų labiausiai, ko jie labiausiai bijo, mergaitės. Gyvų žmonių. Ten su tom patentas užsidedant tavęs, kaip numeriukas, matau, užsideda, kaip tu nuo savybė jų. Ir jeigu tu vat nusiperki, tu vis tiek tą patentą gauni ir jeigu tu paskui įrodinėtum, kad tu visgi nusipirkai, tai tada baudžiamojant atsakomybę ant tave patrauktų už... Taip. Už kažkokį tokį dokumentų falsifikavimą. Taip, ir dar grėsmę kėlį. Aš matau jam visai palanku, kad tu nusipirktum, nes tai irgi gali. Taip, čia pagal jų planą. Jis lėtesnis, bet vis tiek tu jam priklausai irgi. Nes eteriniai erdvė tai rodo tą vat barkodą, kur tarkim tas kaip pasai yra. Tai užsideda tiesiog eteriniam kūnui kaip štampas, toks kaip vergo štampas, žinokit, grinai matau. Kaip gyvulių tiesiog. Tai mergaitė, žiūrėkit, Londone, Anglijoje sakė absurdiškai, beprotiškai daug feikinių vakcinacijų pasų. Ir niekas net nepergyvena. Ne, jam leista padaryti. Tu va suprantat, kur yra situacija? Jam yra palanku, sakau, leista padaryti, nes kitaip jie sugaudytų, jie žino, kaip tai padaryti. Čia vizuojai. Jiem yra aktualu, kad arba tu iš tikrųjų susibadysi ir gausi šitą brūdą, arba tu nusipirksi feikinį, nes tu vis tiek nori čia išsisukti. Jiem palanku ir tas variantas, nes tu daugiau niekada nebepasakysi, kad tu esi gyvas žmogus. Visio. Visokis vasis temoje esi įtrauktas. Nesvarbu, kad tai yra feikinis, jiem jokio skirtumą mergaitės. Suprantat? Nu, tikrai, nes tie skiepai atrodo, tai aišku, pirmoji vieto yra, bet antroji vieto ir tie netikri kaip pažymėjimai. Tai va tas sugaudimas tų mūsų, va tų šviesų žmonių, kurie nenori skiepintis. Tokių, va tarkim, kur neturi tų visiškai jokio to štampo, barkodo, tarkim, tai jų yra tikrai labai, labai mažai.
Taip. Ir juos kaip ir atrinks, jie atseks jau vėliau, kai susiskaičiuos va tuos savo, kuriuos gavo. Taip. Čia planas tolka tak, mergaitės. Demonino planas, įsivaizduojat? Taip, jie tarsi sako, sistema yra mūsų. Jeigu jums nepatinka, galite iš ten eiti, jeigu turi tokių galimybių. Taip, žinai, sarkastiškai, jūs mums kaip ir nereikalingi. Ir tipo, o kur jūs eisit? Ir juokiasi. Nu, kurgi ne. Nu taip, jie, žinokit, darys tą savo planą iki paskutinio ir nesvarbu, ar čia bus teismai, ar žemės drebėjimai, jie eis savo planu, jiems tas pats. Atrodo, iki tol, kol ateis tikrai ta kita dimensija, kol persivers ta žemė, kad jie nepasiduos. Viršūnė, ne, mergaitės? Čia bus mūsų toksai kaip išlikimo kova, jie tai ne savo keliu, o mums reikia dabar nu, labai stiprinti tiesiog save ir galvot kaip ir gali būti ir kad slėptis reikės. Kažkaip išlaukti tą periodą. Ta dimensija jo išlaukti, dimensija perės nedaug žmonių, manai. Nes neatlaikys. Dėl daug ko neatlaikys, dėl to, kad sunaikins, dėl to, kad psichologiškai neatlaikys, matau, nu žemės vibracijos per tą spaudimą. Tokį, bet tikrai, kaip pasakyti, čia toks egzaminas yra tiem, kurie nori pereiti, kad ir drąsą savo parodyti, nes baimės, kaip pasakyti, kita pusė yra drąsa. Taip. Ir ta baimė, tu, ar tikrai tos baimės atsisakėjai, tai turėsi parodyti, kad drąsus. Būtent. Nu, nes kažkaip atrodo, kad ta, tie, vat, tokie kaip mes, nu, jie, kaip mes sakom, neatlaikys, jie nenueis skiepintis. Aš nematau to, kad jie grįš į sistemą, ne. Bet jie iš to, vat, kažkaip panirs į tamsą labiau į tą demoninę pusę. Nu, kažkaip iš, nu, tas išeina gaunas ir vis tiek nu, tu nepereisi tada reiškia į tą aukštesnę dimensiją, nes vėl netinkama, neišeina taip irgi. Tai faktas, tu gi negali apgaudinėti savęs vidai, supranti. Ašgi negali savo meluoti, kad pas mane aukštos energijos, o aš sėdžiu depresijoje atsisėdus. Nu tai ką, suprantat, čia energetinė lygmenį, jeigu mes kalbam apie tai, tai vat šitas ir yra mergaitės, suprantat. Jeigu tu jau supratai, kad tu gali atstovėti už save, jeigu tu supratai, kad tu esi drąsus, tai tu pasiruošęs susidėti ryšulėlį ir važiuoti čiuošti į džiunglės ir išgyventi, išlikti, kaip skautas, suprantat. Įsivaizduojat, mergaitės? Nu, bet svarbiausia ta emocinė būklė, kad tu neprisikšaukti demonų, nes tada su jais tu vis tiek, kad ir vienas pats skautas ir labai jau čia vis nuo sistemos atsijungęs, vis tiek nepereisi. Turi būti visapusiškai tas nu, toks pasitikėjimas. Nu, atrodo vienodai šviečia, va, kad tu eini savo keliu ir taip kaip tie vat juodėjai eini savo keliu, taip ir tu turi eiti. Taip, man kažkaip rodo, kad nelauko, aš atsitik kažkas blogo, jau šiandien dienai kurti tą taip. Ir scenarių, bet ir tokią protekciją dėtis, ar ne, kažkaip, tarkim, ten darbas, namai, jau iškart ties kelia, mano ten darbas toks, jau ten net planuotis tą darbą kažkokį tokį, kuris atitinka penktai dimensijai, ten ir bendrauti ir su tą balta matrita, tarkim, per ją tam bandyti prašyti ant tų visų įvykių, kad susiklostytų. Išviesa visada toksai vat programacija eina, matau, visada programuotis. Prieš einant į kažkokias tai juodas vietas, ne po to krapštyti, kaip sakant, tos reptus. Tarkim, eina paštą, mes jau žinom, kad mus atakuoja tie sisteminiai. Prieš įeinant jau išsivalyti kelius ir tada įėjus jau ten jos bombarduoto nelauk, kaip suprantat.
Bet jie užpuolė ir paskui nusimesti. Taip, taip, taip. Jo, kad kažkaip tai išmokna visą daryti. Aha, ir šitą sistemą reikia išmokti kautis, va taip, su tokia šviesa, va. Ne, ne kaip auka, o kaip... Minties galia intencija ir irgi materializacija. Taip, jūsų plano. Mūsų planas gali materializuoti. Aš net matau, atrodo, kaip žmogus, vat kaip Edita sako, prasimuš savo kelius ir tada tik eiti. Reikia jau dabar praktikuotis, tarkim, aš einu į darbą ne, ir aš ranką savo paleinos į mostelio ir aš matau, kaip išstumiu iš savo kelio tą juodumą. Bet reikia daryti tą prasme tą veiksmą ir vizualizuoti ir su ranka, tarkim, pabaksnot kaip su burtų lastelė. Netgi taip sakyčiau, kad aplink save ar tai apsišluot, ar tai nu, apsimosikuoti, tarkim, pirštu aš pabaksnuoju ten, aha, užsidarau, tad matau portalas, uždarau, su pirštu visur apibaksnuoju. Nu, atrodo ne taip, kad ir vizualizacija ir veiksmas jau dabar du viename ir tai, žinokit, tikrai stipriai veikia. Mhm. Teisingai. Teisingai. Mes tokie kaip baltieji magai tampam, žinot, visur yra pavojai. Visur yra pavojai, mes, kaip pasakyti, vis tiek esam juodųjų magų, ne tokioj teritorijai ir mes at, savęs saugom labai taip, labai akilai, sakyčiau, saugom. Neatsipalaiduojam, neužmiegam, neužsiliuliuojam, žodžiu, ištisai kaip karys, toksai, žinai, bet toks pozityvus karys. Ne kažkoks, taip, taip. Tai žinai, susirūpinęs. Per trūksė einantis, taip, taip, nes nesupranti, tu pozityvus karys tampi tada, kai tu pasitiki savo galim ir žinai, kad va tas pabaksnojimas, kaip sakė dabar Mėta, kad tas apsibrėžimas burbulo savo, vizualizacija, tu jau tu esi, kaip čia pasakyti, tam procese. Procese tos materializacijos, nes tu net nedvėjoji milisekundės, kad tau nepavyks. Nes tu jau žinai, kas esi ir kas yra tavo galios. Tik tada pradeda veikti ta energija ir apsauga. Nes tu pasidarai vienis tos visatos ir tu tiesiog tas energijas jau įvaldai. Suprantat? Nes eterinė erdvė, va taip, žiūrint iš viršaus, atrodo, kaip pat yra ta jų sistema, tokia juoda, čia tokia, sakau, tas G20, tai tokia kaip ilgas tas stalas, žinai, kur ten jie apie tau, ir aš matau, kai susėdi, kai kokie karaliai, žinai, senoviai, bet ne žmonės, o jau ten visokios būtybės, ten ir reptai, ir visokie, ir nu, visokiausio aš matau tenais, žinai, visokiausių dydžių, visokiausių formų, ir jie tenais jau džiaugiasi savo tą sistemą, vos nekelia tos kad čia, žinai, mūsų ta karalystė čia apsijungia, žodžiu, aš ne alijansas čia kažkoks. Ir aš matau, kad aš kloju ant tos viso vaizdo, ant to viso pasaulio, sakau, tokį kaip sluoksnį, toks kaip šydas, kaip rūkas ant baltas, ir aš lipu jam ant galvų. Ir aš sakau, matau jos apačioj, ką jie daro, bet aš kuriu savo sistemą, ant jų tos sistemos pamatas man jisai tampa. Pamatas atsispirti, bet aš negaliu įkristi jų tą visą duobę, nes tada jie mane valdo. O jeigu aš jiems virš galvų vaikštau, aš turiu savo kurti, bet kol mes dar tos sistemos neturim sukurtą, tai erdvė kaip ir tuščia. Ir mes taip kažkaip nėra tokį kaip... Formų, nėra formų dar, mes vis pasimetėm. Jo, tas pamatas vis tiek mes kažkaip traukiam iš to seno pasaulio, kažkaip ta kūryba vis tiek atsistoja ant to pamato, kas buvo prieš tai, kol mes visiškai pertransformuosim. Vis tiek kažkoks va ateina iš apatinio pasaulio į idėjos kažkokios. Bet mes kaip taliojam, kažkaip pažįstam, nepatinka, kažkaip, bet tai yra procesas, tai neatsiras dabar tas pasaulis penktą dimensiją. Dėl to, kad aš prabudau ir ten susapnavau, kaip turi būti. Ta prasme, taip nėra. Bet mes, sakau, va, turim suprasti, kad mes esam valdovai, kad mes, jie turi savo sistemą, mes ant jų sistemos statom savo. Bet to niekada negalim pamiršti. Niekada negalim pamiršti. Tai tvirtai, kietai, sakau, nepasiduoti, kad ir kas benutiktų, žodžiu. Viskas bus gerai. Aš valdovas, aš valdau. Žiūrėkit, vat, kaimynai, mano pykstasi apačioj bombas, numečiau 5 minutės tylų ramybė, atrodo, kaip numirė būtų.
Ta prasme, yra mažas pavyzdys, kaip mes galim valdyti iš vis realybę, ne tik eterinę, bet ir fizinę. Teisingai, nes dabar labai plonas tos sluoksnis, supranti, iš fizinės. Ir tu labai gerai pasakai, nes aš vat sakau, tas pamatas, kaip tu pasakai, viską tu teisiklingai sakai. Mes nuo jo taip greit ir negalim atsiplėšti, nes vis dėl to ta visa sistema ir tas trečia dimensija ir ta tamsuma, jin buvo sukurta per mūsų kūrybą. Taip. Nesvarbu, kad jin buvo paveikta viruso ir manipuliacijos. Tos visos bandos, kas ten manipuliuoja. Bet ji buvo sukurta iš mūsų minties galios. Taip. Supranta? Per mūsų minties gali ir mūsų pasąmonė. Nes šitie šliužai, jie negali sukurti materializacijos. Nes jie neturi tos galios. Mergaitės, atsiminkit. Užtat sakau, kuo tu eini link prabudimo keliu, tuo tu labiau suvoki, kad tu esi valdovas, kad tu turi tas galias, kad tu esi tas kūrėjas. Tik reikia treniruotis. O dėl ko reikia treniruotis? Šitą aš išmokau per Magijos mokyklą. Nes treniruotis reikia tam, kad įvyktų automatizmas. Kai automatizmas yra, užtenka milisekundės to pamąstymo, kaip tu užsidedi apsaugą, kaip tu tą, kaip davi bombas ten ir viskas, įvyksta viskas per milisekundę. Nes tada tu įgauni pagreitį. Net nebėra, net menkiausia laiko ten galvoti, kad oi, nepavyks, jeigu čia mano ta apsauga bus. Visiau. Va čia yra kaip treniruoti. Va taip mums reikia pradėti gyventi. Sprantat? Tai va. Ir aišku, viską pamatėm kažką, laikraštį, paskaitėm kažkokį tenai, ar kas telegramą ten persiuntė. Padarė kažkas kažkokį video tenai, klaidinantį, manipuliuojantį video apie New Age. Ir iš karto anuliuoja viskas, sudėgi, bum, sudėgi. Kad jie nebegalėtų pasivežti. Ir vykdyti tų savo planų toliau, kūrybą tą savo darybę iš mūsų, per mus. Tai va. Taip, tai va, sprogdinam vis tiek tą paėsų. Labai trapus tas yra tas, kur lipimas į viršų, į apačią mums, tai čia labai trapus tas žingsnis, nes ta bejonė, tai toks vaizdas atrodo, kai tu lipai, vėl krenti, vėl bandau užsikabinti ant tos plokštės, vėl krenti, toks gaunasi tas veiksmas, toks labai, nu kaip pasakyti, išbalansuojantis labai stipriai. Ir tokia ir baimė įsijungia, ir širdies kalatojas, toksai, vat, nedaryt tokių, be jo geriau jau iš vis tą daryt, negu be jo, žinokit, nes labai išbalansuoja, numuš. Negalim jokių būdų bijot. Nu, sakėme, ta ką sakai. Nu, man tai ateina vienas tik tai žodis, tas vat tikriausias, kuris viską ir atsveria, tai yra tikėjimas. Kuo tu tiki, tas ir valdo. Jeigu tu tiki politiką ir visais tais daktarais ir kas leidžia įstatymas ir taip toliau, tai tas ir valdo. Tas tikėjimas mūsų yra aukščiau visko, mes tikim kitais, tai mes duodam jiem kaip ir tą materializaciją ir valdymą. Jeigu mes tikim savim, tada kaip svarstyklės, jie krenta žemyn, mes kilam į viršų. Šitas patikėjimas, grinai. Va čia jau tu tą pasakėjai, čia jau, žinok, yra universo, čia jau yra visatos dėsnis. Supranti? Ir tą tikėjimą, ir visos žinios, informacija, ir visą tą, ką mes esam turim. Sakyk, Sirena. Mes turim prisiminti, kad mes esam savo erdvės šeimininkai ir ką tai reiškia, aš matau tiesiog, aš stoviu, yra mano erdvė ir ta erdvė užkloja visą žemę. Aš čia su šeimininkė savo erdvėj, kad ir kur beeičiau, kad ir ką bedaryčiau. Tu šeimininku nebetampi, kai tu leidi savo erdvę įeit kažkam kitam ir leidi ten daryti tvarką, viskas. Tu interferuoji su kitais žmonėm, tu ten triniesi, ten ta prasme, kai būtų daug atskirų tokių kaip erdvių, kiekviena su savo ir mes tenais ar įleidžiam ar neįleidžiam, bet tu turi prisiminti, kad tu visada esi šeimininkas, kad ir tai liestų tavo ten, ar tai vyra, ar mama, tu prisimink, kad tu esi savo erdvės šeimininkas, viskas. Tu to nori, tau to reikia tai erdvėj. Viskas, nereikia eliminuoji jokių tenais diskusijų, jokių nieko. Labai stipriai laikyti tą savo erdvę švarę. Neleist užkrėst niekam. Nu, net jeigu kartais būna kirba mintysia, ne, tau čia nesąmonė, nepavyks. O tu net garsiai žodžiu gali pat savo pasakyti,
aš žinau, kad man pavyks tylėk, čia ne mano tos mintys ir viskas. Čia tu labai švelniai gražiai sakai, aš tai iš karto sakau. Jo, aš tai tą patį sakyt, taip gražiai pasakai, aš tai sakau, tylėt. Neskaitosi, mama. Šudrėma viską. Kai mama sako, aš tau pasakiau. Tai čia grinai. Unikalus mes esam. Kokias mes unikalios. Nu. Ir čia labai yra svarbu, mergaitės, apie ką aš ir kalbu dabar. Mergaitės, tai kodėl mes hipnozį vadinam interferentais? Nes jie interferuoja prieš mūsų laisvą valią ir mūsų erdvę. Suprantat? Kol jie neinterferuoja ir tenai, ten tegu sakau, pragaras gali va čia šokinėti aplink mane, kol jie manęs neliečia į mano erdvę, man jie netrūkdo. Aš jų irgi neinterferuoju, nes jie man netrūkdo. Bet jeigu jie jau įlenda pas mane prieš mano laisvą valią, tada aš jau va iš karto tada ta gynyba, ta apsauga, tas viskas, ta kova, tas žvaigždžių karai tada vyksta. Suprantat? Nu. Nu, taip, bet čia vis tiek ta, kad mes patys jos įsileidžiam ar ten ar vienokia ar kitokia forma, vis tiek kažkaip pat. Ir man vėl išlenda abejonė. Jisai, taip matau, tuk tuk beldžiai tavo erdvę ir tu su abejoji ir jis jau įlenda. Supranti. Bet ir smalsumas eina, mes iš tikrųjų iš prigimties irgi smalsus esam. O kas bus, jeigu va taip, o gal taip geriau. Va tokį, labai įdomios mes būtybės, nu, kažkaip, nu, mes nesam tokius sėslaus ir sustojantys ties viena mintim ar ties vienu dalyku. Nu, kažkaip nu, atrodo ir tas įdomu, ir ten įdomu, dar to nepatyriau, to nežinau, ten nebuvau. O kas, jeigu įsileisiu va tikrai šitą mintį, kaip jinai pakeis, tarkim, mano šią dieną. Nu, va, tai šio patirčių rinkimas. Net nesąmoningai mes tai darome. Nu, ta prasme, tai net nesuvokia, kaip, tarkim, šiandien aš nusprendžiau nusipirktą ne obolį, o ne kreušę. Nors visada pirkdavau kreušę. Nu, va, taip, atrodo toksai... Tai scenarijų tu, taip. Bet dabar čia, žinok, yra dvigubas. Aš tau sakau, visą laiką, mergaitės, pagalvokit, lazda turi du galus. Tas smalsumas per didelis netgi, žiūrėkit, visą laiką turi būti viskas balanse. Čia labai yra sunku, bet mes mokinamės. Per didelis smalsumas, per didelis tas kažkoks va toks pasitikėjimas, lindimas kažkur ir taip toliau. Čia jau yra demonų manipulacija. Mhm. Supranti? Tu esi smalsus, viskas gerai, bet tu turi suderinti smalsumą ir apsaugą, budrumą. Tu negali tapti smalsus ir prarasti budrumo poziciją. Ne, ne, iš jaus reikia. Iš širdies, tą intuiciją turėti. O tarkim, ar tau čia gerai dabar domėtis šitą kryptim, ar tau geriau apsisukti ir viskas pamiršti. Nu, reikia dar sustoti, aišku, ir savęs paklausyti. Taip, čia įdomu. Čia labai įdomus žaidimėlis, ne? Čia labai įdomus žaidimėlis ir kiekvienam kampe, kiekvienam, sakau, už kiekvieno kampelio slypi, žinok, tentatyvai. Tentatyvai tai reiškia, nu, vat, viliojimai, vilionės tos. O vilionės čia ir yra to juodo pasaulio, to viruso. Jis vilioja, supranti? Nes matai, kažkaip tai vat, žemėje vyksta šiek tiek kitaip vat, šitas visas mūsų patirčių rinkimas, negu mes, kai esam toj aukštoj dimensijoj. Suprantat, mergaitės, tai va, mes čia dažniau nudegam, prisilam, pridirbam, prisidirbam ir taip toliau. Tai va, nes prarandam tą budrumą. Gerai, mergaičiukės, kokia šaunolė čia, kokia tematika, eikit savo, čia grinai enciklopedija, čia grinai žinios iš kosmoso, ką jūs dabar transliuojat. Tai dabar žiūrim, ką daryti su tais visa šliužų vakarienė, G20, einam dabar kviečiam visus sielas, mes dabar irgi parodysim, ką sugeba kūrėjai. Ką sugeba kūrėjai. Kviečiam visus kūrėjus. Nu, aš tai dar...
Prašau, sakyk, jeigu kažkas rimto, tai sakyk, nes aš Nu, nesu. rimto, aha. Nu, aš kaip. Sakyk. Nu, kaip paminėjau tą G20, tai aš tai matau iš viso virš viso to, tarkim, tų ten, kurie įkūrė šitą planą, nori gyvendinti, kabo kaip karuselė, toksai skėčio formos, kažkaip virš jų debesis, toks didelis, gal net Gregoras, sakyčiau. Ir jį laiko didžiulė drakė. Jinai čia reguliuoja ir kaip marionetės netgi. Tai aišku. Ir vat ją reikia atkirsti nuo to agregoro. Nu, tai reikia ir agregorą išleisti kaip balioną, reikia supranti, energetiškai jį nuskalpuoti. Tą drakę reikia gerai pakrikštyti, supranti, su mūšų krištoliniais kardeliais ir sutvarkyti visus tuos parsidavėlius, sutraukėlas, tas visas tos žemus šliužus, kurie yra manipuliuojami per tą drakę, per tą agregorą. Čia visa ta valdžia, suprantat, power is the money, money is the power. Tai va, dabar, nu, pasirieną dėka, aha, taktika, taktika, karo taktika, dėka. Aš matau, kaip pat jau ir tos loksą, nes man jisai permatomas, ten tas susikvečiau visas būtybės, jie ten prie to stalo sėdė, jie, aišku, mus mato iš apačios. Nusakau, tai ką kalės, kas dabar jums virš galvų? Taip, žiūrimas. Dabar pažiūrėsim, kas aukščiau. O kas liečia su tai drakone, drakė, tai šiaip man irgi eina jausmas, kad toks kaip karalių, tokia, kaip sakau, tokia atmosfera. Ir tas, va, tie drakai tokia vaina, to karalių, to tokia taktika, nežinau, kad tie valdovai, jį ta kažkaip pasenusi ta visa sistema, čia kažkaip su aštunkojais nelabai susiję, kažkaip pat kitaip. Tas G20 man kažkas tokio, kad kažkas atgyvento, aš nesuprantu. Nu, nes jie tuos pinigus dabar, tarkim, grinuosius kaupė. Aš matau labai, labai, tarkim, man parodė tuos grinus popierinius pinigus, kaip dolerius ypač rodo. Ir mainu, žinokit, į akmenis, į rubinus, aš matau deimantus ir neša tiem drakam. Aha, auksas man dar eina irgi. Auksas, dar pridūt, aš laukiu, kol jūs pabaigsit. Aha. Nu. Va, jūs pasakėt jau. Kažkoks vyksta man irgi. Atkreipkit mielos kaip... Kažkoks vyksta kaip valdžios perdavimas. Man eina toks kaip dėrybos vyktų tarptų drakų, kažkokių paskutinių ten tų organizacijų perdavimas į tą jau vadinkim tos visus PSO ir tą švabelio, tą visą sistemą. Man toks eina kažkoks dėrybos dėl to perdavimo. Bet čia kažkaip labiau, kad išsipirkimas atrodo ir pasitrauks tą drakį, jinai atrodo susirinks savo duoklę tų visų deimantų smaragdų ir aukso. Ir jinai, žinokit, išeina. Taip. Ir tada vat, kažkaip tai juodieji kažkaip paskui perėjant prie tų magų, tarkim, tų satanistų, atsiskiria į atskirą grupelę, o mums žmonėms, nu, vat, kosminėms būtybėms lieka ta skaitmenizacija. Taip. Čia paskutinė vakarienė, kaip aš galėčiau pavadinti. Tų drakų ir tų naujos tos sistemos. Ir jie jau sutarė, aš matau, jau viskas sutarta. Atiduoda jie, perleidžia savo valdymo tą struktūrą. Apsimainė jau tam, ko reikia. Dėl to gal tie grini pinigai nori, kad išeitų, nes jiems dabar reikia patiemtų grinų pinigų, kad jie savo kailį, kaip pasakyti, išpirktų. Nes pinigai kažkaip čia jų sistema. Nes jie skaitmeniniais pinigais. Ja, jie skaitmeniniais, nu iš vis tai tokie labai skaitmeniniais, tie, kurie ateina. Jie skaitmeniniais pinigais, tai juk nenupirks nei tų deimintų, nei aukso, tik grinais. O sakau, mergaitė, šią istoriją dar supranta, dar prieš istoriją reikia suprasti, dėl ko jūs dabar pamatė drakus. Būtent dėl ko jie susitinka Indonezijoje. O tengi drakų supranta tą visą teritoriją. Supranta? Aš dabar dar sugrįšiu atgal, apie ką žinau informaciją. Finansiniai sistemui.
Bet būtent Indonezija, Malaizija ir Filipinai, ten buvo tie diktatoriai. Vienas buvo Markos, Filipinų diktatorius, o kitas buvo Suarno. Tai tas iš Malaizijos, ar ne? Ir ką jie padarė, mergaitės, 60 metais, ten 50 metais, jie suvežė visą Indonezijos auksą į BIS, į Šveicariją. Ir ką jūs galvojat, mergaitės, kai aš nagrinėjau šituos vat, visus tos dalykus, ar ne, nes čia mano buvo, mano teritorija, ne? Visą informaciją sukau ir informacija gavosi, kad tie pinigai, tie visi auksai, jie patys save apsigavo, nes tie diktatoriai galvoja, mes nuvešim į Šveicariją ir viskas bus čia saugu. Ir išdalinsim savo palikonėm šeimos, bet svarbu ne liaudžiai. Juk pažiūrėkit, Džakarta jau lenda po vandeniu, Džakarta slūksta. O ją reikia atkelti, reikia ten sutvarkyti, įmanoma ją sutvarkyti, bet tam reikia pinigų. Ir dabar jie patys, nes aš turiu draugų iš Indonezijos, va, jie patys negali to auksų daugiau atsimti. Ir žinot, kas tuos auksus jų perėmė ir juos išdūrė pačius? Ogi pasirodo CŽV, CIA, amerikonų. Suprantat, kokia čia yra istorija? Tai čia kaip koks paktas vyksta, nes, nu, suprantat, arba vienas, arba kitas negali išnešti tos informacijos ir pasakyti iš tikrųjų, kas čia įvyko su tais diktatoriais, su tuo pavogtu Indonezijos auksu, su užkištais ten, tam visam tam centraliniam ten tos Šveicarijos tam bankė, suprantat, ir visi tie G20, nes visas poweris, aš jums sakiau, power is the money, money is the power, tai visas poweris važiuoja vis dėlto į Indoneziją, jie ten quit nori padaryti dar, suprantat, ką noriu pasakyti. Jūs taip, supratot, kažkaip ten minėta. Jam gražina dalį aukso, man irgi taip eina, kad jam gražina, va, ten toj vietoj neša. Mergaitės. Ne viską, ten yra sutartis, kažkas keičias kažkuo, jie ten aukso, pusė kažko kitų, bet dar nenuskaičiau. Taip, tonelatės trilijonai tonelačių. Tonelatė tai yra 1000 kilogramų, ten yra trilijonai. Skaičiai, suprantat, ne su 12 nulių, bet ten su 16 ar 19 nulių. Jūs suprantat, apie ką aš kalbu. Tai va, kadangi, jeigu jie jau keičia visą sistemą, kad paskui neiškiltų va šitas brūdas, nes nebus kaip apmokėti. Suprantat? Jeigu ta kvantum sistema ir ta skaitmenizacija atina, užtat jiem reikia išspręsti šitą paskutinę duoklę jų. Man iš karto, kodėl jie tą balį, kodėl jie ten Indonezija važiuoja. Kur nesusitinka Amerikoje arba Anglijoje, ar da kažkur tenai, suprantat? Suprantat, mergaitės? Tai va. Va čia yra preistorija viso Indonezijos aukso. Čia korupcija, va. O jūs jau pamatėt, ir dabar deimantus atiduoda tai drakiai. Deimantus gal ir auksą, nes čia yra energija. Sukaupta energija. Suprantat, mergaitės? Va kaip. Nes čia, kai keičiasi viena sistema į kitą sistemą, jie turi išlyginti visus debetus, visas problemas, kad jie vėliau neiškiltų. Nes kai jie iškilsi paviršių, viskas jie nebegalės nukavoti visų šitų galų. Dabar jiems reikia kavot. Jūs sakot, va čia, paskutinė vakarienė. Jūs įsivaizduojat. Va čia kaip Jėzus Kristus paskutinė vakarienė. Va kas čia. Aš nukryžiavim. Įsivaizduojat? Įsivaizduojat, kur mes gyvenam? Čia kaip viskas supinta, kiek yra maklių, kiek apgaulės, kiek visokios machinacijos šia mergaitės. Nu, čia, trūksta žodžių. Tai va, kas tas pasajau, ką jie čia daro, kaip jie... Mes esam iš viso visiškai niekas, nes mes smegenų neturim. Supras jų maklių, ką jie čia pridirbė. Va, dabar tai viskas biškai paviršių kyla, vos ne vos. Tai va, mergaičiukės, duodam dabar, žinokit, duodam viską dabar. Ir tai drakį duodam, nukertam, ir tai egregorą susprogdinam, ir jų tą powerį nusirbėm. Supranti, sugražinam tam, kas priklauso. Sugražinam žmonį, mergaitės, visą šitą pavoktą energiją. Ji buvo pavokta, išvežta, sukavota ir taip toliau. Ir dabar vėl ant mūsų kailio jie vėl nori pastatyti naują struktūrą, tą skaitmenizaciją. Žiūrim, ką mes dabar galim padaryti va čia. Čia ir dabar su tuo G20 pasėjo tą organizaciją. Ir visi šitai šliužais išdavykais.
Nu, čia tai grįdai, ta aštunkonė jau ta nauja sistema tokia, centriukas, viskas centralizuota. Kiekvienas rytis turės savo atskirą centriuką. Kažkaip visos jos tarpusavį bus apjungtos, aš jaučiu. Kažkaip vat komunikuos, bet aišku, viskas bus kaip eina jausmas, kaip anksčiau, tai kažkaip taip gal ir daugiau agresijos buvo, bet toks daugiau to bendravimo buvo kažkaip su ta sistema. O dabar tai bus taip, žinot, kai skambini operatoriui, paspaudi vieną, ten tas paspaudi du, iš vis visiškas kompiuterizacija eina, kad tau su ta sistema nesusikalbėti neįmanoma bus kažkaip, vat, nuima kažkokią baudą ir tam, kad tau išrištų tą visą neteisybę, tiesiog atrodo rankos surištos, man taip eina. Labai sunku įrodyti, labai sunku kažkaip va toks grinai, tarsi kaip ta sistema neklystanti, man taip ateina. Artificial intelligence. Jo. Nu, aš dar žiūriu, kaip ir anksčiau mes esam matę iš tikrųjų tą sistemą tokią. Tai aš matau, kad nu, pati žemė, aš iš viršaus pasižiūrėjus, jeigu tai jinai visai yra apstatyta namais, namukais, daugiaaukščiais, gamtos galima sakyti visiškai nėra. Nu, ir tas kiekvienas žmogelis, nu, jisai kaip aišku, kaip robotas, atlieka savo tam tikras funkcijas, bet aš nematau net, kad augtų. Ar tai kažkokie pasėliai, kviečiai, tokių dalykų žemėje nematau, kad augtų maistas. Atrodo, jisai bus gaminamas tik laboratorijose. Kažkoks tai printeris man išlenda štampuoja maistą. Viršūnė, Kaip kasetės tokios įsideda ir štampuoja maistą. bet čia nauja technologija atsita, ne? Nu jo, kažkas su maistu, bet čia į biškį į Bet ateitį. jie kažkaip pagrįstų tai visą tai, kad yra nu, didelė ta populiacija, kaip vėl visą laiką. Ir kadangi nu, nenorim nieko skriaust, tai reiškia, reikia plėstis, naikinti tą gamtą, kad būtų žmonėm kur gyventi, kad neateitų skurdas, tai jie tada automatiškai persikelia į, tarkim, laboratorijas jau tą, kaip ir atiduoda, atseit iš geros valios žemės sklypus gyventi žmonėm. Man eina žaluma kažkokia tokia kaip parkai, tokie dirbtiniai padaryti, kur yra specifinė vieta, kur įeini. Nėra kažkaip net pakelta nuo žemės, toks kaip būtų parkas pastate. Nėra kontakto su žeme iš vis. Tik tai žalia spalva tave ramina, bet neturi Man kontakto su ir žeme. man čia, žinokit, pavadinimas tai grinai vandenio yra. Jo. Čia net čia to prasme. Visi galvos, kad čia ta kita dimensija. O kiek čia to laiko tęsis tą vandenį ir aš tą astrologiją visiškai nieko nenusimanau. Kiek tūkstančių metų tęsis tą vandenį ir atsit? Man tai 17, atėjo 1000. 17 tūkstančių, nu, matai, ciklai, sako, kad 16-17 tūkstančių kažkokie ciklai yra. Nežinau. Šakės. Nu, šakės mergaitės. Tai dabar gerai, o tai dabar ką daryti? Ką daryti? Kaip mums įjungti dabar kūrybą? Kaip mums mąstyti? Kūrėjus, kviečiam tos visus priešistorinius mūsų kūrėjus, mūsų žemės. Kviečiam visus priešistorinius kūrėjus. Va, toks vaizdas yra šiandien, toksai dabar yra toks vat, puzlis, ką mums dabar daryti. Nu, vis tiek yra prabudusių žmonių, nu, vis tiek mes šito nenorim. Kaip mums čia suktis, kaip mums susitvarkyti su šita tamsia vat, jėga, kuri dar vis dar kaip koks degėsis toliau tęsiasi, smola. Su to G20 pso, tais priverstiniais skiepais nesąmonėm. Nu, kaip mums atrasti išeitį, kad mums išlikti, kad mums iš tikrųjų pereiti tą penktą dimensiją. Ką mums daryti, mergaitės? Lik nuošaly. Kurti savojo sistemą su bendraminčiais rodo, bet tai bus sunku irgi. Bus sunku, nes ta kita sistema mus atakuos tie, kurie kursis atskirai. Kažkaip bus suprogramuoti reinkarnuotis,
kad už sistemos ribų. Šiaip, tai taip, mes yra mūsų evoliucijos kelias, aš matau, kad mes einam į tokį amžių, kur labai daug technologijų apskritai. Taip, ok. Nu, tai, iš dalies yra, tai atrodo kaip iš tokios... Evoliucijos dalis, kažkaip aš jaučiu, kad mums reikia to, bet mes turim išmokti vėl ištransformuoti, kaip ten tą demoninę transformavom šitą visą erą. Taip, nes taip, atrodo, kad šita... iš tos dabar... Mes kažkaip turim suvokti, kad technologijos yra negerai tam, kad persiverstume į tą kitą sekantį tą dimensiją. Nes ir išeinam iš tamsos, iš tos demoninės, dabar čia tarkim, nu, vaizdas tikrai šviesesnis negu kur mes esam, bet jis vėl nėra geras toks, koks turėtų būti. Taip. Mums reikia identifikuoti mergaitės, kurios technologijos yra mums, suprantat, kaip pagalbininkas ir kurios technologijos tampa interferavimas. Vat mums šitą reikia išmokti atskirti. Kai tu esi bosas virš technologijos, viskas gerai. Viskas vis tiek energetiniam lygmenį lieka tas pats. Kol į tavo erdvę technologija neįėjo ir neužgrobė tavęs, viskas ok su technologijom. Mes jas ir aukštose dimensijose naudojam. Suprantat? Taip, man kažkaip išlenda kūrybingos būtybės, mes, kurie su technologijom bus susiję, kad iš to, kas mums bus duota, jie kažkaip galės transformuoti tą visas žinias ir sukurs savo kažkokius aparatus, aš matau, bet tai yra bus daroma kažkaip slaptai, aš matau pasislėpę, kažkokį skraidantį aparatą matau pasigamino ir paslėpę. Džiaugiasi pats savo vienas, nes bijo, kad pamatysi staminiai. Toks vat yra evoliucija mūsų per va šitą technologinę pusę. Emocijų kažkaip matau mažiau yra, labiau toks daugiau paskaičiuota, viskas kažkaip labiau ramiau, nes to, kad demoninio pasaulio nelieka, tas ir mentalitetas labai keičiasi, matau. Nes būna, netoks ups and downs tie. Bet nebėra tokių daug. Ta problema, kad galim pasidaryti kaip kompiuterį tokia, kad ta logika labai kažkaip iškelta, logika, intelektas labai iškeltas, matau jį paviršiu, kaip vertybė. Tokia visi kažkaip kažką kūrė, kažką daro, bet tokia vat, nėra tų tokių, kažkaip man ateina gal ir ta santykių problema kažkaip bus kitokia tarp vyro ir moters, kažkoks toks nušalimas man eina, kad nėra tokio... Nėra širdies, kaip, nėra kosminis. Aistrų, nebėra aistrų. Ja, to aistrų nėra, ten su demonais labai stipriai susiję irgi kažkaip tas vat... ir kažkaip gimdymo tas procesas kažkaip va toks kažkoks kitoks, jis eina kažkaip irgi linktų mašinų, man taip eina. O toks labai tas neštumas toks labai suplanuotas, tikrai labai sąmoningai suplanuotas, apskaičiuotas iki smulkmenų, tiesiog matau, nebus tokių pamestinukų kažkokių tokių vaikų. Netičiukų pamestinukų. Toks labai skaičiuot ir gyventojų skaičius bus kažkaip labai reguliuojamas, sakyčiau. Nu, atrodo šiaip švaresnis tikrai vaizdas negu dabar, kur mes esam, bet tarkim čia, kur mes čia esam tikrai daug laisvesni negu va čia toje ateityje, kurioje bus švariau, bet bus labai suspaustos ribos. Varžyta. Gamtos man kažkaip ir trūksta. Paskui, bet susijungimo su gamta trūksta. Na, jeigu dar toliau pažiūrėjus, tai tada vat, ir išėjimas į tą tikrai šviesą į tos vat, gražius sodus, tai bus išėjimas tik po vat, šitos skaitmenizacijos atsidarys tada, kada kita era, tai tada vat, ten tikrai jau bus ta aukšta dimensija. Supratau. Nu, aš matau tokį vaizdelį. Čia tokiais dideliais tarpais paėmėt mergaitės, bet toks globalinis vaizdelis vaizduoja.
viena iš galimybių. Mergaičiukės, kadangi visas, nu, tas visas inovacijas šią pranagrinėjom, pasijunkit dabar prie informacijos apie tą plazminį vandenį 3-2-1. Pažiūrim, dar praanalizuojam, kaip ten tas plazminis vanduo, ar jis iš tikrųjų daro tą gaubtą apsaugą, ar jis iš tikrųjų vibruojasi ir tai yra tiesiog visatos tų energijų, va čia visą tą išraišką gaunasi. Pažiūrėkit, kaip ten su to plazminiu vandeniu. Man DNR aktyvacija išlenda. O, liuk, liuk. Mhm. Tai gerai, tenai yra įleisti vat, į vandenį. Vandenis yra sudruskas, padruskintas ir yra įleisti du tokie spiralės. Tos spiralės yra padarytos iš vario. Bet vieną spiralę ją reikia išdeginti ant ugnies smarkiai. Tada jin pakeičia kažkokią sudėtį. Nano tenai vario. Ir paskui tai yra plokštelė cinko. Tai vat tie metalai visi, ta jų reakcija, energijų susijungimas tam druskuotam vandenį įvyksta kažkoks keistas reaktorius, kaip ir kosmose. Čia kaip maža dalelė paimta iš kosmoso energijų ir įdėta į tą sloikėlį indelį, suprantat? Nes ten ta plazma, jinai pradeda aukti tas dūmas, ta balta tokia, jinai pradeda judėti, judesius daro, vat kaip kosmose, suprantat? Bet ne ją reikia gerti, o tą vandenį tenai, nes, nu, labai atsargiai ten nutraukti vandeniuką tą ir skiesti su kitu vandeniu. Nuo visokių virusų jinai, ta plazma. Kaip tik norėjau sakyti, man tai kažkoks valymas, jis eina grinai per kraują. Tokiais net burbuliukais atrodo stumdosi, varinėja, tokias visas sienas kažkaip pramuša blokus, viską taip atrodo varo lauk. Toks važiavimas, kaip amerikietiškais kalneliais tos per venas gaunas toks valymas. Nu va. Tai labai aktyvuoja, labai stipriai aktyvuoja organizmą, nes mūsų kūnuose labai daug stagnacijos eina. Ar kai tu tą vandenį išgeri, jisai pats ten toks visas kaip sukūrys eina, aš matau, viskas kunkuliuoja tavo kūne. Ar tas visas skystinės terpės, man ne tik krauja, bet ir plazma, visas skystinės terpės kažkaip, vat jisai sukas ir vaikšto ir ta plazma, jeigu sustengus tokia, ją stumia, jeigu yra ta plazma, pavyzdžiui, yra tokia biškim, tirštesnė, daugiau tų parazitų gali būti tokių ir užsikišimų, tokių nemalonių. Tai, sakyčiau, pradžiui reiktų gertą vandenį labai mažais kiekiais, būtent dėl šitos priežasties, nes ten labai stipriai varinė, jeigu ir kokių trombų ar dar kažko, tai gali ten suaktyvinti visus tos trombus viską. Nes judesis toksai, aš tikrai, kaip batarkė, žinokit, už pajungtumėt savo į organizmą. Nu, kaip šaunis. Tai net tas vanduo, kaip krautas, ta jau tokia ir informacija, kad viskas sukasi. Ir paskui jūsų to pačių vat, vanduo organizme sukasi, jisai pagal kaip nusikopijuotų tą visą sukimą. Nu, ta spiralė kažkaip įtakoja tą vat, tokį spiruoklinį efektą, toks stumuoklis ir gaunasi tas vanduo, kad stumdo viską. Būtent, kodėl turi būti spiralės formoje, ne, mergaitės? Atmintis, todėl, kad vanduo perima informaciją. Tavarinė laidelis buvo padarytas spiralės būsenoj. Suprantat? O susuk spiralė yra judesys. Suprantat, kaip jie susuka? Tai va, svarbiausia, kad negalima daryti iš metalo, čia irgi labai įdomu, nes metalas, jeigu daroma iš metalo, pavyzdžiui, tada visus virusus pritraukiam, o būtent, kadangi naudojam varį, tuos visus virusus atmušam. Ir va, sako, kad netgi tas, va, tas visas ta plazma ir tas judesys atspindi visatos judesi kosmose. Įsivaizduojat, mergaitės. Nes ten irgi yra metalo dalelių, tai yra ir vario, ir to cinko, ir viskas, supranta, tai yra materija ta. Bet pirma buvo energija, visada viskas prasidėjo nuo energijos. Iš pradžių įvyko energija atsirado. Ir tada tik tai materializacija pavirto į materiją.
ne materija atsirado pirmą, energija. Suprantat? Tai va tą energiją, tam sloikėlį mes matom, lietai nufilmuota, kaip ten viskas juda. Suprantat? Ir ta energija paskaitos judesys ir visa ta informacija ir taip toliau tos plazmos vandens, jisai kovoja su virusais. Virusai nemėgsta to judesio, jie visi klampina mums tos organizmus. Virusai, bakterijos, visi grybai, įsivaizduokit, praeina su kuriais parašona. Viską išardo, visas patinklus išardo. Taip, kad kaip... Nu, kaip ir energija labai daug atsiranda, kaip žino, žmonės kavą geria, tai čia kava tokia gautusi be šalutinių poveikių. Tai labai fainai, padalinam daug kaip... Kraujagysės, ne taip kaip muša karštis, taip net pumpuoja tas kraujas, o kaip adrenalino būtum pagavęs, toks taip iškėlį. Dabar mergaitės žiūri ne į kūną žmogus, kai vartoja plazmos vandenį, o dabar žiūrim, kai mes plazmos vandenį pasiimam, įsidedam į purškiklį ir purškiam ore. Purškiam aplink save apsaugą, va, žiūrim dabar, kas formuojasi, ar susiformuoja kažkokios sferos. 3, 2, 1. Žiūrim. Nu, yra kažkas tai. Bent tik atrodo, kaip tas purškiamas vanduo, jisai, žinokit, pakyba, atrodo ore toks, kaip sustoja, net atrodo tie burbuliukai plazmos, jie ima kabėti ore kaip kokie muilo burbulai. Man irgi kažkaip vaivorykštės spalva kažkaip išlindo irgi kažkoks toks žibėjimas. Gerai, ir ateina dabar žemi dažniai. Ateina žemi dažniai ir žiūrėkit, kaip veikia sąveikavoje tą oro burbulai, detalės, dalelės pakybusios, susidaro sfera ir kaip, va, ateina žemas dažnis ir ta sfera. Ar jinai veikia kaip apsauga, ar ne? Įskleidžia ežiuko spyglius, man toks ateina. Toks, kad neprileidžia, tarkim, neįleidžia į savo tą vat, informacinį energetinį lauką. Jo. Nu, kaip fain. Nu, kaip fain, mergaitė. Tai dar labai kažkaip svarbi ir ta intencija, nes tu purški tą vandenį, būtent norintamas padarytą gaubtą, tai taip ir pasidaro, nes ir vanduo tą turi tokį klauso tavo komandos visų pirma. Tas vanduo iš savęs yra antistagnacinis, o virusas yra stagnacinis. Jisai virusas nesijaučia komfortabiliai, pasakykim taip, toje aplinkoje. Labai gerai. Nu, kaip faina. O augalai tai tiesiog matau, kaip net klykauja iš džiaugsmo, kaip dėkotų, kaip purškėjau. Toks atsigavė. Jo, labai gėlė, aha, gėlė, va, tai ta kaip tikrai, kaip net kalbėt garsų pradėt. Džiaugiasi tiesiog kaip vaikas, kaip koks ančiukas vandenį praustusi, toks atrodo. Turškimas jis toks patenkintas. O taip, nes yra gėlės esencija. Jos irgi esencija būsena turi ir ta būsena sąveikauja energetiniam lygmenį informaciniam laukė. Mergaitės, čia visur yra aplink energija, juk mes jau žinom seniai. Tai va. Įsivaizduot, kokie dalykai vyksta. Ir kuo daugiau žmonių, dabar žiūrėkite eksperimentą, mergaitės, mes tą plazmos vandenį padauginam eterinį erdvėjį, sukviečiam visas kosminės būtybės ir dabar einam su tos plazmos vandeniu išplauti visus PSO, išplauti visus Europos Sąjungos, visus švabelių pranus, visus bankus, visus centralizacijas. Išplaunam su tą plazmą dabar. Nu, suprantat, mes duodam taip, kad tas juodulys, tas virusas atsiknisto nuo mūsų. Visas šitas vakcinacijos, tas, visus draudimus, visas human rights pažeidimus mūsų vat, žmonijos. Su tą plazmą, mergaitės, dabar mes šveičiam visą juodumą. Kas vyksta? 3, 2, 1. Paleidu tokius prūkštukus iš viršaus, kaip gaisrininkų, žino, tokia būna. Prieš gaisrą, jo džetus tas paleidau, kad visur purkštų. Mhm.
Nu, efektas toksai, kaip užpilt degančios lavos, tarkim, ant kažkur, bet jie, žinokit, atrodo, matos kaip pilam, ten tų visų kompanijų, kaip ant kokios apsaugos. Ta lava dar turi labai stipriai pradeginti apsaugas, kad jis įskverbtų į vidų. Tai ką tu galvoji? Galvoji, kad jie neapsisauga ir dar kaip jie apsisauga? Taigi visi okultistai, visi okultas naudoja. Visi lyg vienu. Tai va degina mergaitės tada. Kviečiam druidus, kviečiam kosminės būtybės ir kiekvienas dabar pramušam, prakalam jų tas apsaugas. Jie nebegali ant mūsų kosminės va, energetikos, ant mūsų pasąmonės, mūsų kūrybos, jie nebegali kurti savo planų. Mes likviduojam, mes anuliuojam, mes neleidžiam, mes draudžiam kurti su mūsų kūryba jų planus, mergaitės. Visi. Tiesi šviesiai išreiškiam labai smarkiai, žviegiam visą šitą juodai matricai. Kas vyksta, kaip daužom tas jų apsaugą. Ir tą drakę panaikinam, ir tą pasau, ir tuos visus egregorus jų, nukertam viską, mergaitės, nukapuojam visus ryšius energetinius, visus išleidžiam egregorus ir tiesiog juodą skylę. Sirbiam transformacijai baltą šviesai. Nukapoja, aš matau, pirmiausiai kažkaip demonus išgirdau, kad labai reikia. Net keikiasi, žinot, kaip tai balsais aramėtiškais, kaip mes sako. Ką jau čia, ble, tila toks ateina. Paskui pažiūrėjau ir apus kažkokį labai ramus, bet tokie jie kaip be emocijų. Tokie kaip kaušus užsidėję, kad apsisaugotų kaip skūdai. Skūdus reiktų lubėti tokį kaip... Palabiškai sustabdom, nu man tai tie va, tavo repti, kur sakai, tokia kaip per portalų, žinokit, išeina, kaip duris atsidarytų, nu įstabdom juos. Su aštunkojas lygiai tas pats per portalus, aš jos tada per tos portalus surinko visus, kaip kviečiam, žinot, interferentus į po vieno gauptų. Taip. Tai visus dabar tokį padariau kapsulį irgi visus į tą kapsulę sugrūdau. Aštunkoj kažkaip atskirai noriu visus interferencius atskirai kažkaip padaroti. Aštunkoj sugrūdau, ten tą įpyliau vandenį. Tokia kaip marinacija jam pasidarius. Gerai, jam, visiems. Metalas šalės būtų nuo to vandens jam. Ir kapsulės. Nu, va. Ir kapsulės išmetam. Bet neterštų jie čia visą dabar, visą jų planą, programą, kompiuterius, kompiuterinę sistemą, jūsų plazmą dabar anuliuojam, viską išdeginam, kaip nuo virusų. Plazma yra nuo viruso, nu tai ir davai, visus tuos virusus plaunam. Transformuojam visą jų sistemą. Į jų sistemą, į jų tą intelektualinę artificial intelligence įleidžiam plazmos, bum. Taip, duodam su griausmu. Užsiklijuoja visi jų galai, užsiklijuoja visi jų norai ten įvesti tą vakcinacijų pasą, gerai, dėl skraidimo, dėl kelionių ir taip toliau. Jokių ribojimų mums čia. Žemė yra mūsų nuosavybė. Duodam smarkiai čia mergaitės, be gailišio. Užplazminam visus jų planus. Nepavyksta nei vienas jų planas, jiem neišdega. Visos kosminės būtybės rėkia, žviegia dabar eteriniai erdvėj ir nuo tos vibracijos, va, nuo to pasakymo, aš anuliuoju, čia mano laisva valia, visa ta energetika užgniaužia jų visus planus. Visi, jiem nepavyksta. Kokie vaizdai, mergaitės? Visokie. Labai daug būtybių. Labai jau. Daug kažkaip sluoksnių, net aš tokį kaip trinkteliau į tą erdvę, kažkaip darau kažkaip taip trinkteliau uodegą į erdvę, kad pašauktų viskas į viršų. Ir labai daug sluoksnių, labai daug. Ir kiekvienas iš tų sluoksnių aš kažkaip dedu ar tai kažkokį tai akvariumą, ar tai kapsulę, kad išmirktų viskas tam vandenį, tarsi kaip valymas vyksta toks generalinis. Paskui kitas dalykas atėjo, kad šita informacija apie tą plazminį vandenį mums davė kažkokios civilizacijos iš aukščiau. Jau jinai seniai tą informaciją vaikšto virš mūsų žemės, mes tik dabar kažkaip sugeneravom.
Prieš 7-8 metus jau turėjo šitą informaciją žmonės, bet mes dar labai smarkiai mėgojom, nesupratom, suprantat, mergaitės, kas čia per daiktas ir su kuo valgomas. Nes informacija... Jo. Čia jinai dar seniau atėjo, manai, na, dar kokie 50 metų jau buvo siunčiami tie burbuliukai. Bet tai rodo kažkaip enkštai nuo laikai, čia iš vis, tai tokį išradimą padaryti. Nu, aprašom. Mhm. Nu, šaunuolės mergaitės. Visus sluoksnius, visi atina, visi darbuojasi, visi šviesos kariai darbuojasi. Dabar reikia, sakau, kad nebūtų nei lašelio bejonės, nei lašelio nepasitikėjimo savo galio mergaitės. Mes turim, suprantat, mes turim tą prieimą prie informacijos. Informacija ir yra ginklas. Mhm. Suprantat. Ir duodam dabar kruopų, mes nebeleisim, draudžiam, anuliuojam su mumis elgtis kaip su kokiais vergais. Ir atsiemam visus tuos DNR savo dalykus, visus tuos kraujus, kur mum nuo kulniuko, nuo vaikystės paėmė. Visi pradedat išsireikalauti, susigražinti šitą iš Vatikano archyvų. Ten toks archyvų, papildo tą vandenį, tas gautą, toks yra, turiu apsisaugoję. Pamatau tas gauptas, kaip buvo permatomas, jis pradeda toks kaip eižėti, kaip apširkšnyjas būtų kažkaip toks ateina jausmas. O seriali, atsisukam atgal už mūsų, žinok, man pasirodė tokia kaip lėkštė, kur siunčia signalą, kad mes čia greunam, žodžiu, ir atrodo kviečia, kad mūsų sustabdyti. Deda tą apsaugą, kviečiat irgi dabar visus druidus, visus samurajus. Visus šiesus. Tai aš mačiau seniau, kai mes žiūrėjom tave ten, kaip prieš įėjimą į žemę, mačiau tą lėkštą. Aš kažkokia, kažkokia tais kitokia matom. Visos hologramas nusijamat mergaitės ir tą lėkštę anuliuojat, keičiat visiškai vaizdą jam. Ir išmeta tą lėkštę 3-2-1, neleidžiat prieiti prie jūsų informacijos. Su plazmą darot visą apsaugą. Pirkius kažkodėl mačiau. Nežinau, kai čia nu kažko pilkia išlin. Nusibodo jau ją visiškai. Fui. Gerai. Duodam kruopų, eina, ne mes vienos čia turi visos kosminės būtybės būti, visi orioniečiai, visi siriečiai, visos būtybės su savo galim. Duodam su tuo vandeniu, purškiam, valom, nu, reikia švarus, aš jums sakiau, eterinė erdvė, reikia švarus, nu tai ir darom, švarą. Tai va, ir statom savo mes planus. Neleidžiam jiem įvykdyti. Jokių PSO, kad nebūtų, jokių NATO, jokių šitų visų organizacijų, švabelių, mabelių. Sakau, prie to gaupto Vatikaninio toks kaip užrektas pasirodė, kad jį atrakinti reikia ir salieras, matau, ateina su savo pavaktais raktais. Sako, taigi aš turiu. Va, prašom. Atrakino tą gaupą, matau, atsidarė. Dabar ant tos bibliotekos pilam tą visą vandenį, kad išsivalytų visi tie spaudai. Kad visi tie dokumentai, kur mums kenksmingi, kažkaip susinaikintų. Kur mus laiko kaip vergus, mergaitės, suprantat? Kažkaip pats matau, kad lapai pasidaro be rašo, labiau užrašų, baltą pasidaro. Be atrodo, į viršų kažkaip išeina tik tai burbuliukas informacinis. Labai gerai. Ir anuliuojam bet kokį kontraktą. Mes neturim vykdyti jokių PSO įstatymų, jokių šitų UABų įstatymų, jokių korporacijų įstatymų, jokių bankinių įstatymų. Mes nieko neturim vykdyti. Visi, o dabar griežtai, mergaitės, drebinam visas jų organizacijas, drebinam visą žemę. Duodam didelius smūgius. Ir dar čia ne vieną kartą duosim. Dar čia grįšim. Šiandien 19 lapkričio duodam smūgius tokius, kad sudrebėtų visos sistemos jų. Krachas jiem. Ir su tą plazmą plaunam. Ir darom tvarką.
Taip įdomi tie demonai vatikaniniai, sukmenė, aš matau, ne, taip jie labai kažkaip nejuda. Man toks eina, kad jie kartais į akmenį pavirsta tas, ta, tie visi, kaip jie čia vadinasi. Tai, kurgolų prisistatė. Kurgolai, Nes nuėmui kažkaip jų tas poveikis maginis nebelieka, jie pastaro į akmenis, pavirsta į akmenis. Kai tas gauptas yra, jie tada yra veiksmingi, vat kažkaip taip išlindo. Nu, labai fainai, mergaitės. Jūs pasikeliat irgi vibracijas, išsimetat bet kokią informaciją, kuri jums nereikalinga. Atsijungiam nuo visų vaizdų ir visus tuos išdavykus, mergaitės, kurie pasirašė kontraktus ir daro visus tuos įvykius, visi tie prezidentai, visi tie politikai, vat visi šitie valdovai apsimetėliai, nu, persidavėliai va šitie, jie irgi, žinokit, savo turi gauti. Dėkti nuo tos plazmos. Už išdavystę žmonijai. Aš ten visur dabar pilu ant NATO, pilu ant Bilo, ten Geitso, ant labai gerai. Demokratų. Demokratų. Lietuvos mūsų žmogių. Labai gerai. Ant viso Seimo, mergaitės, ant ožio, grybo, ant barsuko, ant visų tarpdunčių, visokių tų aferistų kažkokių tai. Viską pilo, mergaitės. Nes jeigu tu esi šviesus, tau plazma nebaisi. Suprantat, ką reiškia? Jeigu tu tamsus, tai tau degs užpakalį. Žinokit, į vandenyną padariau tos spiralės, vis tiek ten sūrus vanduo. Labai gerai. Šaunuolį. O dabar padarau tą plazmą visam vandenynui. Labai gerai. Pagaliau. Pagaliau. Ten ir kristalas, matau, žemės tada valosi, jau ten iš gilkmo atsaina. Gugija, sapauna jau visą gilkmą. Jau tą kristalą, tai jau kuris laikas jau aš ten judinu, atrodo visą žemę, mes vat suvarpėm dabar tą vat tokia šviesa, kaip sušaudyta šviesos tokiais tuneliais gaunasi. Ir ta plazma gali įsiskverbti dabar nu, į giliausius sluoksnius. Gerai. Nu, šaunolės mergaitės. Nu, jėga tikrai. Ja, dabar iš požemių lenda visokie pasislėpę būtybės. Reikia... Jo, vienų urvynas, ten kaip termitai kokie. O. Reikia viską surankę dabar, kad jie čia pasklido, matau, iššovė į viršų. Susirbam ant tvarką, sudarom, susirbam, pajungi daug siurblių, automatiškai surenka visą destruktyvą, visas atlikas, tas atmatas ir juodas skylė transformacijai baltą šviesai. Bum. Nu, šaunolis. Gerai, mergaičiukės, atsijungiam. Einat ilsėtis, einat į džekudzį, atsijungiat, išsivalot, labai daug darbo padarim, diskonektinat nuo visko ir visų, pakeliat savo dažnius, grįžtat palsėjusios, pats regeneravusios, pilnos energijos. Nėra jokių sakiklių, deviklių, jokių šlangų, jokių pajungimų, jokių sekiojimų, persekiojimų. Grįžtat į pradinį tašką šviesos greičiu. Ir pasidarot kokonus apsaugos. Tris diskonektinam. Du atsijungiam. Vienas. Atmerkit akites. Oh.